Gavome kokį tai netikėtą siuntinuką, tai pažiūrėkim, kas čia viduje, net neįsivaizduoju iš tikrųjų, net nenutokiu, kas čia galėtų būti, kas, arba neprisimenu. Turime viduje daug dėžučių, Metal Style, kažkaip neteko girdėti net, nežinau kol kas kas čia yra. Eik tu gult, jau geras, eik tu gult. Va čia tai netikėtas reikaliukas. Žiauriai fainas, eiktų savo vienu šitą dėkingą susiu žiauriai. Incredible excited. O tai kas kituose? Tokį patys bus. Taip, turim turbūt visus tokius pačius. O, čia 30, kitoks. Reiškia 3 vienodė. Toliau 30 turim vieną vienetą. Taigi puikumėlis. Turim 4 mėgstų BMW pakabukus, supranti. Ir vienas E30, aišku, tų, kai E30 yra tik vienas vienintelis ir nepakartojamas, tai vienas ir yra E30. Taigi mažų mažiausiai, ką galiu pasakyti, tai užsukit į šitą svetainę ir aš užsuksiu, pažiūrėsim, ką čia tie turi. Ir netgi praktiškai man čia murčio idėja tokia kilų. Reiks pasižiūrėti, pasidomėti, padėkot. Na, o dabar griebėm šitą. Susisiekiau, padėkojau ir gavom dar dovanų. Su nuolaidos kodu mėgstu BMW 25% nuolaida. Bam!